Tai mano vardas yra Gabrielė Šermukšnytė, aš esu tapytoja. Čia vasarą baigiau Dailės akademiją tapybą, magistrą ir nusprendžiau, kad baigimo progą reikia padaryti parodą savo gimtajame mieste. Ir padariau. Ir paroda vadinasi, tuo išskris paukščiukas. Tai šitą temą aš gvildenau magistrę. Tai yra nuoroda, tas pavadinimas į žmonių tokį žudbutinį norą kurti apie save mitus, tarkim, socialiniuose tinkluose, arba šiaip realybėj, ar kažkur kitur, kur galima dėti, pavyzdžiui, savo nuotraukas. Ir tai, aišku, perauga po to jau ir į vaidinimą realioje erdvėje. Ir, žodžiu, tai yra apie žmonės, kurie pasiema kažkokį vaidmenį tam tikrą ir jį vaidina, kad ir kas benutiktų. Tai paroda trumpai tą antrą apie tai. Kas toliau? Kalbant apie Gabrielės Šermukšnytės parodą, man kažkaip norisi nukeliauti truputėlį meno istoriją atgal ir prisiminti būtent Pablo Picasso, visiems gerai žinomo menininko darbą, Avinjono mergšės, kuomet jisai pirmą kartą praktiškai moterį nutapė deformuodamas ją ir būtent nepaslaptis, kad nutapė prostitutės moteris ir visiems sukėlė labai keistą atgarsį, nes moteris buvo vaizduojamas labai deformuotų veidų su žaliais, mėlynais atspalviais ir iš tikrųjų buvo keista, kodėl moteris yra taip vaizduojamas ir paveikslo pirmame plane jisai nutapė indą su vaisiais kaip aliuzija į mūsų žemiškus malonumus, į šventvagiškus malonumus, ko mes norime dažnai iš gyvenimo per daug ir ko mes tampame, kai vartojame per daug. Tai šis darbas buvo vadinamas egzorcistiniu darbu. Tai Gabrielės darbai man surezonavo su kažkuo panašaus dėl to, kad jinai būtent atskleidžia tai, ko mes kartais nenorime matyti, atskleidžia tuštumą mumyse, kurią mes, galbūt ne mes, galbūt kiti, kaip kam surezonuoja, bandome užpildyti socialinėse medijose, betarpiškame vartojime, randamose įvaizdžiuose. Kas įdomu, kad Gabrielė savo darbuose būtent labai labai skaniai pateikia visą tai ir tai labai norisi tai vartoti iš esmės tos darbus ir juos taip sugerti į save. O iš kitos pusės jinai būtent ir kvestionuoja tas vartotojiškumo ir perdėto kažkokio tais socialinių medijų vartojimo tema. Taip, ačiū. Aš jau sakau visiems darbės gimtadienį. Nu, kas tai jau dabar? Ačiū gimtadienį, nepritrūkti. Kauno menininkų namai. Čia gera būti kartu.